Policija įėjo į 83 metų moters namus Togane mieste Japonijoje ir rado ją mirusią jau daugiau nei metus. Jos kūnas buvo stipriai suiręs, tačiau ji nebuvo paskelbta dingusia. Ji tiesiog buvo palikta ten, kur mirė. Ji nebuvo viena. Namuose buvo dar vienas žmogus. Jos 46 metų sūnus Hisataka. Kai policija paklausė, kodėl jis daugiau nei metus slėpė motinos mirtį, jo atsakymas buvo šiurpus. Jis nežinojo, ką daryti. Tai nebuvo žmogžudystės byla. Hisataka buvo hikikomoris, žmogus, kuris dešimtmečius buvo atsitraukęs nuo visuomenės, beveik visą laiką gyveno savo vaikystės namuose, kol jo rūpinosi motina. Kai ji mirė, kartu su ja mirė ir vienintelis pasaulis, kurį jis pažinojo. Jis buvo suimtas už netinkamą elgesį su palaikais. Tačiau jo atvejis atskleidė kur kas didesnį klausimą. Kas nutinka, kai visa karta neturi jokio supratimo, kaip išgyventi, kai jų tėvų nebelieka? Liūdno gyvenimo tiesa yra ta, kad dauguma mūsų išgyvens savo tėvus. Galiausiai ateina diena, kai žmonių, kurie mūsų užaugino, nebėra šalia. Dažniausiai tėvai išeina žinodami, kad jų vaiko ateitis yra saugi. Išskyrus tuos atvejus, kai taip nėra. Visame pasaulyje daugiau jaunų suaugusiųjų nei bet kada anksčiau gyvena su savo tėvais. Didėjančios būsto kainos, nesaugus darbai ir pragyvenimo išlaidos pavertė saugystę daug ilgesnių pereinamojo laikotarpiu. Tačiau kitiems tas startas ne tik užgeso, bet ir sudužo. Manoma, kad šiuo metu 1,46 milijono japonų gyvena kaip hikikomoriai, beveik visą laiką praleisdami savo namuose, su pasauliu bendraudami tik per kompiuterius. Manoma, kad pusė šio liūdno skaičiaus yra 40–64 metų amžiaus. Tai reiškia, kad laikas senka. Daugeliui tas saugumo tinklas tiesiog nutrūko ir jie beveik neturi vilties susikurti prasmingą gyvenimą. Tačiau tai tampa saviįgyvendinančia pranašystė. Kai ilgą laiką nenaudoji įgūdžio, jis pradeda nykti. Šiuo atveju įgūdis yra socialinis bendravimas. Hikikomori matė, kaip jų gebėjimas bendrauti su išoriniu pasauliu silpnėja su kiekvienais metais praleistais savo kambariuose. Dabar jų vienintelė sąsaja su pasauliu pradeda nykti, kai po vieną miršta vyresnio amžiaus žmonės. Tai nėra tik vaikai žaidžiantys kompiuterinius žaidimus. Jie visiškai suaugę žmonės, neturintys gebėjimo išgyventi išorinėme pasaulyje be kitų pagalbos. Taigi, kaip milijonai suaugusiųjų tapo tokie išsigandę išeiti į lauką, kad leido gyvenimui praeiti pro šalį? Paprasta. Visuomenė juos nuvylė. Ištisas kartas žmonėms buvo sakoma, kad yra tik vienas kelias į sėkmę. Sunkiai dirbk mokykloje, gauk gerus pažymius, įstok į universitetą. Kai baigsi, tavęs lauks perspektyvus darbas, kurį galėsi išlaikyti ir toliau kilti karjeros laiptais. Boomerių ir tylos kartos tėvai dažnai pasakodavo savo vaikams, kaip jie gavo pirmąjį darbą tiesiog pasibeldę į biuro duris. Po trumpo pokalbio ir rankos paspaudimo jie gaudavo darbą, kurį išlaikydavo 45 metus. Tiems, kurie tik pradeda savo karjerą darbo rinkoje, tai skambėjo kaip Amerikos svajonė. Šiai kartai tai ir liko tik svajonė. Tūkstantmečio karta ir Z karta patyrė vieną krizę po kitos. Ir nors kai kurios buvo lokalios, kelios palietė beveik visus. Nesvarbu, ar bandai rasti darbą Niujorke ar Tokijuje. 2008 metų recesija sugriovė visų perspektyvas. Daugelis žmonių prarado visą pasiektą pažangą ir turėjo išgyventi pas tėvus, o tada vėl pradėjo kilti iš naujo. Ir tada istorija pasikartojo, tik jau kitomis formomis. 2020 metų COVID-19 pandemija lėmė dar didesnius darbo vietų praradimus, nuo kurių daugelis industrijų taip ir neatsigavo. Daugelis žmonių tiesiog pasidavė. Kai kurie tūkstantmečio kartos atstovai grįžo gyventi pas tėvus ir taip niekada neišsikraustė. Daugelis Z kartos atstovų taip ir neišsikraustė iš tėvų namų. Ekonominis sąstingis reiškia, kad namo įsigijimas atrodė kaip neįmanoma svajonė, o nuoma suvalgydavo pusę jų mėnesinio biudžeto, net jei jie turėjo neblogą darbą. Jei jie turėjo mylinčius tėvus, kurie neskubino jų išsikraustyti, jie neturėjo daug motyvacijos atsisakyti patogaus gyvenimo su tėvais. Tačiau tai lėmė bendrą sąstingio jausmą. Daugelis tūkstantmečio kartos ir Z kartos atstovų rado darbą internetu, todėl galėjo likti namuose ir užsidirbti pinigų. Jie neturėjo nei pinigų, nei motyvacijos išeiti į miestą ir susitikinėti. Ypač Z karta senas socialinės ydas, tokius kaip gėrimas, pakeitė internetiniais lošimais ir laiku prie ekranų. Ir visą laiką fone slėpėsi tiksintis laikrodis. Vyresnėms kartoms egzistavo standartinis kelias, kuriuo jos eidavo. Dirbi iki pensijos datos, o tada taupimas, socialinio draudimo išmokos ir privati pensija leidžia pasiekti finišą. Tačiau tam reikia darbo su pensijos išmokomis ir galimybės taupyti. Tai yra dalykai, kurių jaunesnioji karta dažnai neturi. Kadangi laisvai samdomas darbas tampa vis dažnesnis, jis gali būti gerai apmokamas, bet beveik neturi saugumo tinklo, jei įmonė užsidaro arba nusprendžia perduoti darbą skambučių centrui ar robotui. Tai reiškia, kad ši pagalba baigėsi. Boomerių pensijos vis mažėja ir mažėja. Jie jau nebedirba, tačiau daugelis jų vis dar remia savo suaugusius vaikus. Jie ne tik turi taupyti pinigus savo auksiniais metais, bet ir palikimas, kurio jų vaikai tikėjosi, gali būti visiškai išeikvotas. Tai plačiai paplitusi krizė. Šimtai tūkstančių jaunų vyrų jau po mažiau nei 10 mečio gali atsidurti skurde ir neturėti jokių įgūdžių iš jo išsikapstyti. Tačiau tai liečia ne tik vyrus, ne iš tolo. Stereotipas apie moksliuką suaugusį sūnų gyvenantį savo vaikystės kambaryje yra toks paplitęs, kad tapo nuolatiniu pokštu. Tačiau moterims tokio stereotipo nėra. Todėl daugelį žmonių stebina tai, kad beveik pusė Japonijos hikikomori gyventojų yra moterys.
Tai reikšmingai prieštarauja stereotipui apie technologijomis apsėstus jaunus vyrus, neturinčius socialinių įgūdžių. Viskas priklauso nuo to, kaip mes juos vertiname. Jei pasikalbėtumėte su vidutiniu moters hikikomori tėvu ar motina, jūs gali nustebinti jų žodžiai. Jie tikriausiai pradės pasakoti, kokia jų dukra yra pareiginga ir kaip ji noriai padeda namuose. Senstantiems tėvams tai iš tikrųjų gali būti palaima. Kai jų kūnas silpsta, šalia yra žmogus, kuriuo jie labiausiai pasitikė. Jis pasirūpina jais, gamina maistą ir užtikrina, kad jie neliktų vieni, jei netyčia pargriūtų. Iš tiesų, sparčiausiai auganti hikikomori demografinė grupė yra moteris virš 40 metų. Tačiau žiniasklaidoje jos tarsi nematomos. Išoriniam pasauliui jos turi darbą, padeda senstantiems tėvams, tačiau jos nėra mažiau izoliuotos nei vyrai hikikomoriai. Išskyrus tai, kad jos galbūt turi daugiau gyvenimiškų įgūdžių, nes buities darbai užima didesnę jų gyvenimo dalį. Tačiau jų socialinė izoliacija yra tokia pat visiška. O kai tėvas ar motina, kuriems jos atsidavė, miršta, jos lieka tokios pat vienišos. Stebėtina, bet kai kurios iš tų moterų hikikomoriai iš tikrųjų yra ištekėjusios. Jos pereina nuo rūpinimosi pagyvenusiu tėvu ar motina prie rūpinimosi dažnai vyresniu vyru, kuris jas išlaiko. Tai reiškia, kad tikrasis skaičius gali būti dar didesnis. Apskaičiuota, kad Japonijoje yra apie 1,46 milijono hikikomori. Tačiau šis skaičius labai priklauso nuo pačių žmonių pateiktų duomenų. Bet kiek moterų, kurios gyvena beveik visiškai atsiskyrusios, pačios save priskirtų prie hikikomori? Kiek iš jų vietoj to save vadintų pareiginga dukra arba atsidavusia namų šeimininkė? Šios moterys gali būti finansiškai stabilesnės nei vyrai tokioje pačioje padėtyje. Tačiau socialinių įgūdžių jos neturi daugiau. Prarastoji karta gali būti didesnė nei kas nors manė. Ar yra būdas padėti joms išeiti iš izoliacijos? Norėdami tai sužinoti, galbūt turime pažvelgti anapus vandenyno. Nors ši krizė Japonijoje yra rimta, vakaruose ji gali būti dar blogesnė. Jungtinės valstijos ir Jungtinė karalystė susiduria su ekonominiais sunkumais jaunesniems kartoms nuo 2008 metų. Vien tik Jungtinėse valstijose 1 iš 3 suaugusiųjų iki 35 metų gyvena su tėvais. 1960 metais tai buvo tik 20%. O jei paimtume tik vyrus, tai prilygtų visai Floridos gyventojų populiacijai, gyvenančiai savo senuose kambariuose. Jungtinė karalystė nėra daug geresnė. Jungtinė karalystė visada didžiavosi savo stiprią socialinių paslaugų sistemą, tačiau tai gali būti dviašmenis kardas. Kritikai dažnai teigia, kad per lengva gyventi iš pašalpų vietoj darbo, tačiau šis stereotipas pasikeitė. Tai jau nebėra tik vidutinio amžiaus vyro vengiančio darbo įvaizdis. Visoje Anglijoje, Škotijoje, Velse ir Šiaurės Airijoje daugybė jaunų žmonių žvelgia į sudėtingą darbo rinką ir nemato jokios vilties. Jie tiesiog pasitraukia. Šiuo metu Jungtinėje karalystėje 2,8 milijono žmonių yra laikomi ekonomiškai neaktyviais dėl medicininių priežasčių. Ilgalaikių ligų, kurių būklė nesitikima pasikeisinti. Tai yra daugiau nei Mančesterio ir Birmingamo, antrojo ir penktojo pagal dydį šalies miestų gyventojų skaičius kartu sudėjus. Jie dažnai turi reguliariai atsiskaityti socialinės paramos institucijoms, kad būtų užtikrinta, jog jų būklė nepasikeitė. Nors daugelis šių žmonių yra vyresnio amžiaus ir kenčia nuo lėtinių ligų ar traumų, vis daugėja jaunų žmonių, kurie teigia, kad psichikos sveikatos problemos jiems neleidžia dirbti. Šis skaičius smarkiai išaugo nuo 2020 metų. Per pandemiją patirtos traumos, taip pat vis dar iki galo nesuprastas ilgalaikio COVID reiškinys, daugelį žmonių išstūmė iš darbo rinkos. Dabar galime pakliūti į tą pačią spąstus kaip ir Japonija. Jei vis dar gyvenate su tėvais, tikėtina, kad dažnai girdite jų tvirtas nuomonės. Tačiau yra viena svarbi sritis, kurioje jie galėjo būti teisūs visą laiką. Jie įspėjo, kad laikas prie ekranų gali sugadinti jūsų smegenis. Daugėja įrodymų, kad tai gali būti pagrindinis Hikikomori Foundation ir jo vakarų atitikmenų veiksnys. Tūkstantmečio karta buvo pirmoji karta, kuri dar jaunystėje buvo įtraukta į skaitmeninį pasaulį, o Z karta augo kaip skaitmeniniai čiabuviai su išmaniaisiais telefonais ir planšetiniais kompiuteriais. Tuo tarpu Alfa karta nuo pat kūdikystės buvo panirusi į ekranus. Nuostabu tai, kad šiandieninė technologija leidžia daryti beveik bet ką. Ir tai reiškia, kad beveik nėra priežasties užsiimti kuo nors kitu. Daugelis tradicinių darbo kelių daugeliui tūkstantmečio kartos ir Z kartos atstovų tapo neprieinami. Darbininkiškos profesijos fabrikuose buvo masiškai perkelti į užsienį. Biuro ir specialistų darbai dažnai yra nepaprastai konkurencingi ir reikalauja ilgo, brangaus universiteto išsilavinimo. Lengviausias būdas sudurti galą su galu ir kaupti darbo patirtį dažnai būdavo nuotolinis darbas. Buvo lengva priderinti prie savo tvarkaraščio, tačiau daugeliui tai tapo jų gyvenimo centru. Jie prisijungdavo prie savo internetinio darbo, atlikdavo užduotis, o tada prisijungdavo prie savo Steam paskyros ir žaisdavo kompiuterinius žaidimus, kad sumažintų stresą. Pamažu kompiuteris tapo skaitmeniniu narvu. Anksčiau laikas prie ekranų buvo labiau pasyvus. Visi prisimename, kaip šeštadienio rytais valandas sėdėdavome priešais televizorių žiūrėdami animacinius filmukus, kol tėvai liepdavo eiti žaisti lauke. Tačiau dabar visiškai įmanoma susikurti visą gyvenimą per ekraną. Milijonai žmonių turi draugų tinklą, kurių niekada nėra sutikę, darbą, į kurį niekada nėra nuėję į biurą ir daugybę pomėgių, kurie egzistuoja tik skaitmeninėje erdvėje. Mintis likti be prieigos prie interneto žmonės verčia jaustis nejaukiai. Kadangi internetas tampa vis labiau įtraukiantis, atsiskyrimas nuo realybės tik blogės. Vaizdo žaidimuose dabar įtraukiami VR elementai, kurie suteikia emociškai intensyvesnę patirtį. Dirbtinio intelekto atsiradimas lėmė, kad daugybė žmonių dar labiau atsitraukia nuo bendravimo su žmonėmis. Jie mieliau bendrauja su DI pokalbių robotais nei su tikrais draugais internete.
Juk ne vienas DI pokalbių robotas niekada nenutraukė draugystės dėl ginčo dėl vaizdo žaidimo. O ne viena DI mergina niekada nereikalavo, kad susipažintum su jos tėvais. Kai išorinis pasaulis toks nepatrauklus, kas galėtų juos kaltinti? Pasaulis, kuriame augo jų tėvai, jau nebeegzistuoja. Jį pakeitė pasaulis, kuriame viskas per brangu. Nėra gerai apmokamų darbų. Nėra jokio būdo efektyviai taupyti dideliems pirkiniams. Ne tada, kai smulkus kasdieniai pirkiniai suvalgo didžiąją dalį tavo santaupų. Niūri tiesa yra ta, kad faktai tai patvirtina. Kas svarbiausia, kai nori išsikraustyti iš tėvų namų, turėti kur išsikraustyti. Tačiau tai tampa vis labiau neįmanoma, nes nuomos ir pajamų santykis dažnai viršyje 50%. Tai įrodyta kaip psichologinė riba, į kurią sociologai žiūri kaip į pasitraukimo tašką. Kai didžiąją dalį savo pajamų išleidi vien tam, kad turėtum stogą virš galvos, psichologinė motyvacija dirbti pradeda nykti. Tiesiog atrodo, kad esi spąstuose, iš kurių nėra išeities. Iš alternatyvų gyvenimas namuose atrodo visai geras variantas. Kol jaunas žmogus turi gerus santykius su tėvais, tai yra saugi, paprasta ir tvari vieta gyventi be didelių trūkumų. Alternatyvos yra arba permokėti už vidutinį butą, neturint galimybės ilgainiui taupyti, arba ieškoti gyvenamosios vietos su kambario draugais. Jei vis tiek teks gyventi su kambario draugais, kodėlgi ne su tais, prie kurių jau esi pripratęs per 18 metų? Jei reikėtų apibūdinti ateitį vienu žodžiu, daugelis tūkstantmečio kartos ir Z kartos atstovų pasirinktų žodį demoralizuotas. Tačiau dabartinė padėtis nėra tvari. Laikas senka kūdikių bumo kartai. Jiems senstant, gyvenimai, kuriuos jie praleido remdami savo suaugusius vaikus, artėja prie neišvengiamos pabaigos. Kai kuriems galbūt atsiras išsigelbėjimas, palikimas ar šeimos namai, kurie galėtų suteikti finansinį saugumą ir leisti pagaliau pradėti savarankišką gyvenimą. Tačiau hikikomori ir kitiems atsiskyrėliams visame pasaulyje vieno iš tėvų mirtis dažnai nėra galimybė. Tai akimirka, kai viskas subyra. Boomerių kartai senstant, vyriausybė susiduria su problema, su kuria dar niekada neteko susidurti tokiu mastu. Daugiau pensininkų, reikia pensijų, sveikatos priežiūros ir ilgalaikės priežiūros, o santykinai mažesnė darbingo amžiaus gyventojų dalis turi visą tai finansuoti. Dėl to žmonės baiminasi, kad tokios sistemos kaip socialinis draudimas, Medicare ar Jungtinės karalystės nacionalinė sveikatos tarnyba gali bankrutuoti. Kažkas turi padengti trūkumą. Boomeriai buvo priversti naudoti savo santaupomis, kad padengtų pragyvenimo išlaidas pensijoje ar netikėtas sveikatos priežiūros išlaidas. Kai kurie nusprendė, kad atėjo laikas parduoti namą, kuriame užaugino savo šeimas. Kas nutinka, kai išlaikomas vaikas tampa priklausomu vidutinio amžiaus suaugusiuoju? Kai jis dešimtmečius gyveno tėvų namuose, niekada nesukūrė karjeros, niekada neišmoko gyventi savarankiškai, o vieną dieną tėvų nebelieka. Jei šeimos namą tenka parduoti, kad būtų apmokėta ilgalaikė priežiūra, nelieka jokio palikimo, jokio atsarginio plano, jokios antros galimybės. Daugeliui tai klausimas, kurio nemalonu klausti, tačiau ši problema tampa neįmanoma ignoruoti. Vakarų pasaulio žmonėms hikikomori fenomenas Japonijoje atrodo kaip unikalus kultūrinis reiškinys, kurį sukėlė visuomenė, garsėjanti savo paslapčių slėpimu. Visuomenė, kuri labai bijo viešo pažeminimo. Tačiau tai tik pačios kraštutiniausios situacijos. Pavyzdžiui, vidutinio amžiaus vyras, kuris taip bijojo vienatvės, kad daugiau nei metus gyveno kartu su savo motinos lavonu. Tačiau daugeliui tai nėra pasirinkimas atsiskirti nuo pasaulio. Tai tiesiog kažkas, kas nutinka, kai jie lėtai gyvena vienintelį gyvenimą, kurį pažinojo. Bet kokio kito pasirinkimo kaina jiems yra per didelė. Visuomenės pradeda suvokti, kad turi rimtą problemą. Ši problema ypač aštri Azijoje, kur Pietų Korėja neseniai vyriausybės tyrime pripažino beveik 538 000 atsiskyrusių jaunų žmonių. Tai paskatino juos pradėti naują programą, pagal kurią vyriausybė siūlo 650 000 Korėjos vonų pašalpą tiems, kurie užsidarė namuose. Jei jie užsiregistruos, jiems reikės išeiti iš namų konsultacijoms ir programoms. Kai kurie sako, kad tai gera idėja spręsti tikrą problemą. Kiti lygina tai su vyriausybė mokančia išpirką tam, kad turėtų pakankamai žmonių darbo rinkai. Tačiau žmonių resocializavimas gali būti sudėtingesnis nei atrodo. Jei Pietų Korėjos sprendimas yra desperatiškas, Japonijos keistas. 2019 metais hikikomori problema tapo tarptautinių naujienų tema, kai buvo paskelbta apie išsinuomok seserį programą. Ją organizavo bendrovė New Start, kuri leidžia izoliuotiems jaunuoliams užsiregistruoti vizitams iš moterų, kurios lankosi pas užsidariusius namuose. Iš pradžių jos kalbasi su jais per duris ir bando juos įkalbėti išeiti iš namų. Tikslas – paskatinti šiuos hikikomori galbūt persikelti į bendruomeninį būstą, kur jie galėtų susirasti draugų ir žengti pirmosius žingsnius link dalinio užimtumo. Šios programos parodė šiokią tokią pažangą, tačiau jos taip pat yra pleistrai ant šautinės žaizdos. Lengva žiūrėti į Japonijos keistą reiškinį, kai milijonai jaunų žmonių tiesiog nusprendžia nebendrauti su pasauliu ir manyti, kad tai yra specifinė problema. Tačiau hikikomori nėra vien Japonijos problema. Jie yra kanarėlė anglies kasykloje, o mes jau giliai kasykloje. Laikas skirtas kitai užsidariusiųjų kartai įsilieti į visuomenę senka, nes galiausiai neliks nė vieno, kuris jiems apie tai papasakotų. Taigi, kas nutiks, kai laimingiausia istorijoje karta išnyks? Pažiūrėkite į tai. Tai nutiks, kai išmirs kūdikių bumo karta. Kad sužinotumėte, kas laukia mūsų visų ateityje. Arba spustelėkite šį vaizdo įrašą.